Top Sport lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, eteryje laida Nematoma pusė. Išskirtiniai įvykiai, išskirtiniai žmonės ir labai džiaugiuosi, kad šiandieną yra galimybė pašnekinti žmogų, kurį pagauti yra pakankamai sudėtinga, bet kuris kelia labai didelį susidomėjimą ir visi laukia, kadagi atsiras ta nauja sporto organizacija sostinėje, kuri, na, daugelis tikisi pakeis tą galbūt hierarchiją arba pridės daugiau tos tokios sportinės dvasios Lietuvai. Tai yra Gediminas Žiemelis. Sveiki, Gediminai. Sveiki. Labai malonu Jūs matyti ir iš karto norisi paklausti, kada gimė ta idėja, kad jūs jau norite ne tai, kad remti sportą, bet pats valdyti sporto organizaciją, sporto klubą? Nu, sportas visą laiką suka mano gyvenimą. Pažįstu praktiškai visus iškeliausius Lietuvos krepšininkus, trenerius, komandų savininkus. Nu, ir vienaip ar kitaip tas sportas įvairiais pasiūlymais vis mane pasiekdavo. Nors... Nes jūs esat labai turtingas žmogus, trečias, man atrodo, Lietuvoje, tai gal dar ir dėl to jūs pasiekdavo. Žinot, neseniai vat, kalbėjausi su treneriu Virginijum Šeškum, jisai sako, ai, žinai, negalėsiu atvažiuoti, atvažiuoja Gediminas Žiemelis, reikia pasiruošti viską čia ir taip toliau. Lašinukų. tai, žinot. aš galvoju, kad tas... Galbūt tas turtingas žodis. Visų pirma, kai tu esi turtingas moderniam pasaulyje, tu esi labai ir tuo metu atsakingas. Iš tas reikalauja didesnės socialinės atsakomybės, ten didesnio indėlio, tu turi skirti laiko jaunų žmonių mokymui, dalinimuosi savo patirtim ir taip toliau. Tai galbūt tos posovietinėse šalyse toks mąstymas, va, jeigu turtingas, tai būtinai ten yra daug neigiamo to backgroundo už to. Bet moderniam pasaulyje turtingas tame tarpe jisai turi prisidėti prie visuomenės vystymosi galų gale, kas yra plačiaja prasme verslas. Verslas tai yra ekonomika, ekonomikos dalis. Taip. Ir jeigu atimt vardą, pavardę ir asmens kodas, tai visa rinkos ekonomika yra visų verslo įmonių konsolidacija. Tai šiandien moderniam pasaulyje, tai verslas yra ekonomikos dalis, o ekonomika yra šiaip visas šalies gyvenimas. Todėl tu iš esmės dalyvauji šalies gyvenime ir tu negali daryti tų dalykų, kai tu esi neatsakingus už tą ekonomiką. Tai jeigu čia pakomentuoju biškį apie verslą. Todėl aš labai įdomu. To dalyko neišsakyčiau, kad neįstatyčiau pirmą vietą, kad tai vat, kažkoks socialinis gerbuvis, jis pritraukia daugiau atrakcijos. Jo, paramos prašo daug ir visi. Ir galbūt čia yra, pavadinčiau, tą transformacijos laikotarpį, kai mes turėjom valstybių remiamą sportą ir šiandien sportas įvairiais būdais tampa viešo kapitalo rinkos dalis, kontento valdytojas, vartotojų, kuriem gali parduoti papildomą paslaugą. Ir tas transformacijos laikotarpis, jis gali būti labai ilgas. Pavyzdžiui, aviacijų transformacijos laikotarpis, kai tradicinės kompanijos pradėjo atsisakinėti savo netradicinių verslų ir gimė pirmieji laukos, tai jis tęsis nuo 1980 metų. Tai yra 41 metus. Nuo 1980 metų, tada atsirado pirmas laukostas Amerikoje, Southwest Airlines. Neteisingai galvot, kad Rainieras ir didžiausias laukostas. Rainieras nukopijavo Southwest Airlines modelį Amerikoje. Ir tada Tony Ryanas, Rainierų įkūrėjas, kurio sūnų aš gerai pažįstu, Declaną Ryaną, į savo asistentą O'Leary nusiuntė į Ameriką, 6 mėnesius kopijavo tą modelį. Ir atvežė į Europą, ir tada, kai atsitiko krizė September 11, jie užsakė daug Boeing'ų ir gimė Rainieras. Yeah. Tai ta transformacija vyksta jau nuo senai. Tai aš manau, panašiai vyksta ir su sportu. Ir mes šiandien turim iš esmės palikimą visame sporte, gal apart futbolo, kuris jau turi pakankamai stiprią finansinę bazę. Ir futbolas, maža šalis, jau jeigu jos teisingai vadybiškai sutvarkytų savo vadybą, jau gali pretenduoti į išsilaikymą tik tai iš sporto. Bet ten, sakykime, yra teisingas pinigų perskirstimas, ten Europos čempionatas 5-6 milijardus uždirba ir tie pinigai vis tiek ateina į tuos didžiuosius klubus. Tai kitose šakose to nėra, nes ten susidomėjimas mažesnis, jos iš dalies subsidijuojamas iš kitų sporto šakų, bet ateitie tai vis tiek vienas be kito sportas negalės ir ta atletiškumo vystymas jis vis tiek turės ir lengvą atletiką remti ir kitas sporto šakas, nes tada vienas sportas negalės išlikti, pavyzdžiui, futbolas.
turi būti ir nu, kiti sportai, ir jie turi būti reklamuojami, žvaigždės turi gim pritraukti vartotojus. Tai jo, tas transformacijos etape daug kas prašo tos paramos, ir tai yra iš vienos pusės, nu kaip, kartais net ir nu, irzelį sukelia, kai nežinau, ten X penktos lygos, ten va, mes darom tą. Bet supranti žmonių entuziazmą, kad jie toje terpėje veikia. Ir jie neturi, ta terpė nebuvo pakeista ir ne jų galimybėse pakeista terpė. Tai mano galbūt pamąstymas atėjimo į sportą yra susijęs ir krepšinė yra susijęs to, kad aš galbūt noriu paankstinti tą transformacijos laikotarpį ir pirmą kartą padaryti to, ko dar nėra padaręs nei vienas Europos krepšinio sporto klubas žaidžiantis Eurolygoje. Žiauriai įdomu. Tai ką jūs norite tokio padaryti? Šiandieninėje erdvėje sportas pritraukia žiūrovus, fanus, vartotojus. Sakykime, virš milijono vartotojų turintis verslo subjektas, vartotojų, tai net registruotų vartotojų, kurioje yra žinomas koordinatės, vardas, pavardė, telefonas, kuris gali gauti pasiūlymus kitų prekių ir paslaugų, tai jau toks subjektas, jis jau kainuoja ten 10-15 milijonų dolerių mažiausiai, o šiaip yra vertinimas, kad vienas vartotojas registruotas bazė, kuriam gali pasiūlyti kitą paslaugą, jis jau yra vertinimas šiandien apie 100 dolerių. Tai visa esmė, kad reikia pradėti galvoti, kokią tu auditoriją gali pritraukti, ir jinai nebūtinai turi ateiti į areną. Jinai gali gyventi kitoj užjūrio pusėj, sakykime. Ar gali būti krepšinio klubas visos Lietuvos krepšinio klubo? Žalgiris jau nebegali, Žalgiris Kauno yra. Nu, teoriškai jis bando būti ir netestai jo į fanų daug turi. Bet ar gali susikurti toks klubas, kuris apjungs viso pasaulio lietuvius? Teoriškai gali. Kiek visam pasaulyje gyvena iš Lietuvos kilusių žmonių ir net nebūtinai Lietuvos? Daugybė. Netoli 5 milijonų, aš galvoju, su jų palikuonim. Tai yra 5 milijonų rinka. Ar gali iš Lietuvos būti atliekamas krepšinio eksportas į savo šalies komandos neturinčios stipriausiai lygų, bet turinti žaidėją, kuris žaidžia toj lygui. Pavyzdžiui, Ispanijos lygui žaidžia berods 3 islandai. Visos tos komandos, jie nežaidžia Eurolygui, visos tos komandos yra stebimas Islandijos auditorijoje, kurioje sakykime, vartojimas yra vienas vartotojas sunaudoja tiek, kiek 5 Lietuvos vartotojai sunaudoja. Perka viską, jie žiūri viską, jie perka viską. Tai yra pro vartotojiška rinka. Ir manau, kokie 100-150 tūkstančių auditorijos sutraukia tie keli žaidėjai. Tai aš manau, kad šiandieninė antra taisyklė be tų vartotojų, šiandien reikia žiūrėti vieną Lietuvos rinką. Reikia žiūrėti gerokai platesnę rinką. Varšuva neturi krepšinio klubo, kuris gali žaisti Eurolygoje, bet fanų yra. Gruzija neturi. Ir tos rinkos, kurie yra krepšinio penetrationas pakankamai aukštas, galima pabandyti padaryti krepšinio eksportą per vartotojų ir fanų pritraukimą, kurie nebūtinai ateis į areną, bet kurie turės savo mėgstamą komandą, kuri bus tam tikrais argumentais paremta. Jeigu galima prekiauti, nežinau, padėvėtais rūbais iš Lietuvos ir turėti marketplace'ą ir prekiauti Vokietijoje, tą patį galima daryti su krepšiniu. Teko skaityti jūsų interviu, daug yra įdomių minčių, bet ar tas jau klubas tikrai prasideda, kada tai prasideda, kada jau na, toks didesnis tas veiksmas, nes dabar buvo toksai kaip ir pristatymas, idėja, broliai, mano geri bičiuliai, spaudoj ten pasirodė, kad užpatentavo berods 2 gal pavadinimus, tai gal jau liko vienas aiškus ir kokia dabar yra situacija su jūsų kuriamu klubu? Su pirma, taip gausi, kad čia pagreitintas atėjimas. Kodėl pagreitintas? Dėl to, kad mes įsigijom areną, o mes turim tam tikrą pinigų kiekį, kurį mes galim panaudoti investicinėje veikloje. Ir mes perkam ne tik įmonės, mes 15 bendrovių pernai pirkom visam pasaulyje. COVID-driven acquisitions, tai kai tu perki bendrovės, kurios nukentėjo nuo COVID-o, o arena viena iš tų, ir tai pasitaikė, kad mes gavom pasiūlymą, įsivertinom, kad mes galim investuoti šitą asetą. Kažkurioje giliai pasąmonė galbūt buvo tas, kad jeigu norėsiu labiau užsiimti sportu, tai aš bent turėsiu areną, kurioje galėsim realizuoti savo idėjas. Arena gavo pavadinimą, kuris didina mūsų bendrovės žinomumą. Mums žinomumas labai svarbus potencialių mūsų darbuotojų tarpe. Mes norim kviesti talentus, mes kūrėme fintechinį hubą, mes 12 bendrovių dabar sukelsim vieną pastatą, kuri atitiks visus to vadinamo naujoviško verslo inkubatoriaus, ir mes norim būti žinomas kaip darbdavys dar potencialių darbuotojų tarpe. Tai va tas pavadinimas, jisai ir tik tai su to buvo susietas. Jokių po to nėra nei geopolitinių, nei politinių tikslų.
Dabar pagreitėjo veiksmas, automatiškai mūsų grupė įsigijo areną. Už pabrėšiu patrauklę kainą tuo metu. Mes, aišku, pasižiūrėjom, ką iš jos galima dar padaryti. Atstatymo kaštai arenos yra gerokai didesni. Kitaip tariant, pastatyti tokio didžio areną kainuotų gerokai brangiau šiandieną, negu mes pirkom. Natūraliai gausi, kad prasidėjo kaip viešos diskusijos. Bus klubas, tai vaina ir visa kita. Bet tai ir pas galbūt net toks truputėlį postumis buvo, kad ir galbūt minčių susiformavimas. Jeigu jau taip formuosi, kodėlgi nepasižiūrėjus. Tai visų pirma, aišku, aš su ryto, kaip ir tada, sakiau viešuose pasisakymuose, taip ir dabar, nebuvo jokių diskusijų, bet aš duomenis visus žinojau puikiai. Krepšinio aplinka, nieko čia, kaip mūsų duomenis visai žinomi visiems, taip ir jų duomenis viešai žinomi. Ir tas biudžetas žaidėjų, to brandulio, kurį augintas 10 metų, nebebuvimas. Ir Tubelis, ir Marikas, ir Marčiulionis mus išvažiavo. Tai sakykime, klubas neturi didelio to užlepto turto, talentų pūlo ir turi ten netoli 3 milijonų skolų, kas iš principo yra pakankamai didelis akmuo pakabintas ant pačios organizacijos. Ir aišku, prarastas pasitikėjimas šiaip įvairių sluoksnių tarpe. Bet neatmetu galimybės, kad ryto pozicija pasikeitė va akcininkai, neatmetu galimybę, kad tai yra vienas iš tų vištų objektų, kuris galėtų būti tęsti savo veiklą. Galbūt net mes jį galėtumėm įsigyti. Aišku, alternatyvos yra esamo klubo įsigymas kitą mieste. Ne vienas klubas yra parduodamas, čia viša paslaptis. Perkelti klubą iš vieno miesto į kitą nėra sudėtinga. Ir aišku, naujos licenzijos gavimas jau be jokios istorijos. Kad duotų seno klubo įsigymas, tai du klubai konkuruotų dėl viešos paramos mieste. Ten turėtų būti viskas skaidru, kas parodytų geresnę kapitalo bazę, tvaresnį biudžetą, tas turbūt ir galėtų pretenduoti, atmetus visus asmeniškumus. Bet šiaip aš ir tada, ir dabar garsiai pasakiau, kad mes negalim padaryti skubotai. Krepšinio klubas nepasidaro per naktį. Tai negali būti kažkoks ambicijų kratinys, tai negali būti žemelio ambicija, negali būti, nežinau, kokio x kito žmogaus ambicija, kad sujaukti visą tą rinką. Nes yra pakankamai jautri ekosistema, yra daug nusipelniusių trenerių, yra keletą tūkstančių sportuojančių vaikų, iš tikrųjų tai turėtų 10-15 tūkstančių būti sportuojančių. Aš nustebau, kiek nedaug krepšinį sportuoja Vilniuje 2 mokyklose. Ir tai yra pagrindinė priežastis, kad trūksta salių treniruotėm. Tada yra fanų ekosistema, tada yra visos Lietuvos krepšinio ekosistema. Ir todėl greitai sprendimai, kur ateini, padarai ir po to sujauki viską ir tada sujauki tą tokį surplusą, tokį tvarumą, irgi to negalima daryti. Todėl mes pasiėmėm, ir aš pasiėmėm savo laiko. Mes pasakėm, kad jeigu klubas bus, jis startuos ne anksčiau negu 22 metų rugsėjais. Visų pirma, mes norim rekonstruoti areną iki to laiko ir dabar jau mes esam pusėję detalų planą ir arena bus ne mažiau 16 tūkstančių narių vietų. Tikėtina, kad rekonstrukcija prasidės 22 pirmą, antrą ketvirtį, žiūrėsim, kaip seksis. Techninis išpildymas nėra lengvas, mums reikia kelti stogą, mums reikia rekonstruoti viską, mums reikia viduje viską pertvarkyti, priešgaisriniai reikalavimai, bet aš manau, kad padarysim neblogai, turim vidinę savo statybos valdymo komandą, darom daug ir statom daug objektų Lietuvoje ir užsienį, tai va čia tas elementas irgi labai svarbus, jeigu startuotų, tai turėtų startuoti, arba kelių mėnesių pavėlavimų startuoti, jeigu 2022 metų ruduo būtų naujojo areno. Antras dalykas, mes kaip verslas papuolėm į tokį smūginį viesulo tarpą, kai visa aviacija buvo ir yra dabar šiandien labai geras žodis, smūginėm efektą, kai pusė lėktuvų nebeskraido. Nepaisant to, kadangi mes esam labai diversifikuoti, mes dirbam pelningai ir mes išlaikom saugimą, bet mes negalim paleisti tų vadžių ir nuimti koncentraciją ir aš negaliu ten daugiau ten 5% savo laiko skirti kitiem dalykam. Todėl visa koncentracija yra į verslą. Aišku, manau, kad jau 23 metai bus net geresni negu 19, nes po didelio kritimo sekė didelis augimas, daug lėktuvų ant žemės, jos reikia remontuoti, daug didelė pasiūla naujiem maršrutam, iš mūsų
pirks ir jau perka lėktuvų su įgalom ir visą tą capacity. Daug naujų bendrovių nupirkom kitose šalyse. Todėl visų pirma, tvarus verslas leidžia turėti tvarų asmeninį biudžetą krepšinio klubų. Nes krepšinio klubų aš investuosiu tik asmeninį lėšas, nes mūsų verslo organizacijom neleidžiama investuoti ir remti sporto ar bet kokių kitų paramos gavėjų. Yra tokia korporatyvinė tvarka. Tai visos paramos, kurios ir buvo iki tol, buvo padarytos mano asmeniniam lėšom. Nu, sakykime, tą, ką aš uždirbau versle, tą atidaviau paramos formą sportu ir kitom organizacijom. Tai va, tai 22 metų ruduo, mes turime įsteigę holdingą, jame yra suformuotas statinis kapitalas, jau dabar jis yra 100 tūkstančių plus 400 tūkstančių iki metų galo, jis jau yra praktiškai pusę to, ką rytas surinka iš kitų subjektų. Tai yra ir mūsų planas turėti ne mažiau 20 milijonų eurų biudžetą iš skirtingų verslo subjektų. Tai bus, jau nekartą minėjau, tai bus akcijos, o ne vienetai, ne dalininkai, o akcininkai, ne vienas akcininkas, o daug. Tai neturi būti dominuojančio akcininko. Bet šitam dar truputėlį reik laiko, manau, kad susikristalizuos. Paruošimėjai darbai yra tikrai padaryti, yra ir vadovybė įmonės atrinkta. Versliška vadovybė, aš kalbu, vadybinė Taip. Vadovybė. Sporto vadovybės nėra dabar tikslo rink, nes vėl sujauksi susiformavusi, sukursi lūkesčius. Labai blogai, kai tu pasiūlai darbą, Taip. O rytoj pakeiti nuomonę ir sakai, ne, atsiprašau, aš dabar kitą imsiu. Tai geriau tada nejaukti žmonių mintis ir kad nebūtų sukurti kažkai lūkesčiai. Nesu toks geras verslininkas, nors iš tikrųjų tai irgi verslauju ir pasidalinsiu savo patirtimi ir klausimu jums, kad jau sėdžiu prieš vieną turtingiausių Lietuvos žmonių, bet 20 milijonų, ar aš paaiškinkit, kas tas 20 milijonų, čia klubo biudžetas galėtų? Įstatinis kapitalas. Įstatinis kapitalas. Klubo biudžetas susideda iš, viešo įstaigų nėra įstatinio kapitalo, tai kitaip tariant, tai nei vienas akcininkas nededa lėšų. Uh-huh. Jis gali duoti paramą, bet paprastai nei Ryte, nei Žalgirį, nei vienas iš dalininkų neduoda paramos. Tai duoda paramos savivaldybės, parduoda reklamą ir perka verslo subjektai, gauna pajamas iš bilietų, gauna pajamas iš transferių ir gauna pajamas iš lygų. Nu ir Žalgiris jau gauna pajamas iš kontento ir iš vartotojų, Rytas negauna ir kiti klubai Lietuvoje negauna. Tai kitaip tariant, mes prie viso to, ką tradicinis klubas turi, mes pridėsim dar akcininkų pinigus. Tai tie akcininkų pinigai bus kaip krepšelis, ko nedarenka tais metais iš jo ėmi, ir po to tikėsi, kad klubas gaus su sportiniu rezultatų rodymą, gaus papildomas pajamas per reklamą, per bilietus ir per kitą. Svarbiausia, kad neįsišoktų vienais metais 10 milijonų, kitais 5. Nesvarbu, kiek klubas turės pinigų, jo biudžetas aukšto lygiai pajamom. Pajamos 5 reiškia ir išlaidos 5. Pajamos 10 reiškia ir išlaidos 10. Negali būti išlaidos 20, o pajamos 10, kaip, pavyzdžiui, Barcelona yra. Tai. Tas pajamas, tas saldo uždengia futbolo klubas. Arba realiai. Tai va, ir įdomus toks klausimas, nes kaip pasakėt, kad pagal jūsų visus įstatymus jūs galite remti tik savo asmeniniam lėšom. Aš irgi pradėjau savo kompaniją, kuriam video laidas sekasi neblogai. Ir savo esu pasakęs, kad kai bus blogas laikas, max 50 tūkstančių eurų galėsiu padengti, bet jau jeigu varysim virš, viskas, stabdom, nepavyko. Tai kiek jūs savo asmeninių lėšų būtumėt pasirengęs investuoti į naują sporto klubą? Jo, iš tų 200 milijonų tai būtų per 4 metus nemažiau 6 milijonų eurų. Top Sport lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Šeši milijonai eurų. Aš manau, kad nieks iš asmeninių lėšų tiek neinvestavo. Aš pasikartosiu. Čia nebus subsidija, tai bus investicija, kurioje yra tikimybė, kad aš prarasiu. Bet aš darysiu viską, kad jos neprarasčiau. Todėl galvoju, kad ta idėja, kad padaryt verslo klubą, tiksliau klubą krepšinio verslo organizaciją, pirmą kartą istorijoje Europos krepšinio, buvo bandymų, bet nei vieno klubo nėra. Yra vieno savininko klubas, Panathinaikos, ten Olympiakos, CSKA, ten Chimki. Tai va, čia yra vieno asmens ir kelių prijaučiančių asmenų klubai. Bet jie neuždirba ir tie klubai niekada net nepasiekė net pusės savo sąnaudų. Gediminai, bet tarkim, Žalgiris jau dabar paskutiniu metu, nors irgi praėjo sezonas, buvo nuostolingas. Visi gyvena nuostolyje.
Kaip jūs sugebėsit padaryti, kad tai neštų naudą, kad tai būtų auganti organizacija? Nu, mes dabar kalbam apie COVID-u metus. COVID-u metais visi nuostolė. Pavyzdžiui, Makabis gavo 8 milijonus eurų paramą iš savivaldybės, kaip ir buvo priskirta nukentėjusiai verslo šakai. Tai Žalgiris, aš taip įsivaizduoju, nesurinko pakankamai lėšų dėl arenose nebuvimo žiūrovų. Bet kaip ir kiti verslai, jie šiandien iškerpami COVID-u metai, bet reikia pažiūrėti, kas buvo iki COVID-o ir kur judėjo sportas. Aš pasikartosiu, nėra šiandien vieno sporto klubo, krepšinio klubo aukščiausiame krepšinio lygyje Europoje, kuris pritrauktų viešą kapitalą, venture capital arba nu, kitą viešą kapitalą. 19 metais sporto segmente visam pasaulyje sukosi netoli 700 milijardų dolerių investicijos. Pagrindė tai yra Amerika, bet kas vyksta pasaulyje? Fondai investuojantis ir į sporto klubus, jie nori turėti padengti kontinentus. Jeigu turi NBA komandoje akcijų, ten nebūtinai vienas savininkų klubas yra ten 20-30% akcijų valdo pasidalinę 10-15 privačių investicinių fondų, jie investuoja juos per keletą klubų ir jie nori turėti dalis ir europiniam klube, ir Azijos klube, tam, kad dalintųsi talentų pūlą, tam, kad galima būtų tartis dėl didesnių pinigų už vieną vartotoją su reklamos pirkėjais. Ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai pasikartosiu. Šiandien Europoje yra tas vakumas, kuriame transformacija yra gerokai lėtesnė iš to, kai valstybės olimpiadose kariaudamos vienos su kita parodydamas savo didybę, rengia sportininkus ir finansavo tai valstybės, tai iš to tai tampa pasaulio entertainment verslas, už kurį kaip už kino teatrą žmogus susimoka, kaip už teatrą, kaip už bet ką. Tai ir ta transformacija dėl to, kad nu, nebuvo vieną dieną nukirsti valstybiniai pinigai ir kad dar yra daug neskaidrumo, aš netaip pavadinčiau. Sakykime, jeigu pažiūrėt, kiek ta pati Eurolyga surenka pinigų iš reklamos per vieną vartotoją ir NBA, kiek surenka, tai 10 kartų skiriasi. Aš manau, kad Eurolyga nesurenka pakankamai pinigų, kurios turėtų perdalinti savo klubam pagal vartotojus ir pagal tiek, kiek jie gauna iš tų vartotojų. Galbūt ne visiškai gerai pasirašyti reklaminiai biudžetai. Vienas iš akcininkų taip pat yra didžiausia pirkėja, sakykime, to kontento MG ir taip toliau. Tai, bet čia yra tokie globalūs dalykai, kurie ateitie nori ar nenori keisis. Aš manau, kad Eurolygos pačios biudžetai didės, nes išlaidos entertainmentų didėja, taip. O klubai turi pasiruošti gerai transformacijai. Reiškia, nebegali būti, kad nėra klubų algų kepurės ir, sakykime, vienas gali išleisti 10, o kitas turi 7, iš kurių pusė eina atlyginimo, pusė visom kitom klubo reikmėm. Tai nori ar nenori su pajamų didėjimu pačios Eurolygos atsiras ir algų kepurės, kas yra NBA, atsiras didesnis, mažesnis manevras, kad tu negali supirkti 10 visų žvaigždžių Eurolygoje susipirksi 2-3 ir toliau komandą turės formuoti ir iš kitų žaidėjų. Tai tas viskas laukia, aš manau, kad labai netolimoje ateityje ir tie sujudimai pačioje Eurolygoje, kai prezidentui pareikštumė nepasitikėjimai, irgi tas yra turbūt įtakojama visų tų dalykų. Bet darant, kaip čia sako, two steps back, Makabis, Žalgiris, Vokietijos klubai, jie parodė, kad 10-11 milijonų ribose tu gali būti tvari organizacija. Ir šiandien Vilnius yra didesnis negu Kaunas, tai Vilnius teoriškai gali rinkti daugiau iš bilietų negu Žalgiris, jeigu mes padarysim komandą su gerais sportiniais rezultatais, lietuvių žvaigždėm, kurie turėtų grįžti šiandien, su geru entertainmentu, su vartotojų pritraukimu, jeigu mes padarysim, kad naktį Amerika, tiksliau anksti ryte, atsikėlusi žiūrėtų varžybas Eurolygos ir jeigu ten atrastų tokių fanų ir kad sukonkuruotumėm su to kontentu, tai manau, tokie dalykai per didelį algoritmą marketinginį ir per tą penetrationo didinimą krepšinio, jie yra pasiekiami. Tai ilgo darbo, ilgą kelią reikia nueiti su tais visais žingsniais vienas. O antras, tu turi padaryti tvarų biudžetą, kad tuo metu, kai tu eini ilgą kelią, būtų iš ko tai finansuojama. Būtent tie 20 milijonų eurų reikalingi. Kaip jūs reaguojate į dešimtmetį sostinės be titulų, kad Lietuvos krepšinio lygoje dominuoja Kauno Žalgiris ir pagal dabartinės tendencijas dar drąsiai galėtų kokius kelerius
penketą metų. Bet jeigu jūs pažiūrėtume dabar visų klubų konjunktūrą Europoje, kurie laimi, pasikartosiu, mes esam ilgos transformacijos cikle. Iš valstybės į entertainment verslą, pramogų verslą. Ir Rytas rodė rezultatus tada, kada jis turėjo savininką, kuris deda pinigus. Tai yra Vainauska. Taip. Visi kiti savininkai nelito neįdėjo. Nelito. Kali kalbėti, kad aš ten investavau, dalis vienas iš kito perpirkinio, tai yra 10 000 eurų klausimas. Bet reikšmingesnės sumos negu ten, nu nežinau, reikšmingesnės sumos turbūt 300–400 000. Tai čia ir yra paseka, kad 10 metų mes neturim titulo. Į Žalgirį sudeda Kauno savivaldybė 3,5 milijono eurų, jeigu aš neklystu, tai yra 3 kartus daugiau negu Vilnius, ir ten rinkėjai nesmerkia, jie palaiko, ir tai yra, tai atstoja to dal tikro savininko įnašą, ir dėl to turi tos tokius rezultatus. Tai visi kiti rezultatai, kai klubai, kurie Eurolygoje rodo, nebūdami viešojo kapitalo rinkoje, tai yra pasikartosiu. CSKA tai sudeda Prochorovas, kol žaidė Chimki, tai sudėdo Usmanovas. Vokietijos tie du klubai, tai yra municipalitetas, daugybė fanų, turtingi miestai. Makabis irgi miestai, miestas turtingas. Nu ir Olympiakos su Panathinaikos dvi konkuruojančios dėl įtakos šeimos Graikijoje. Viskas. Tai jeigu mes paklausime, kodėl nėra rezultatų, tai atsakymas, nieks neįdėjo pinigų. Ar teisingai aš supratau iš jūsų komentaro, kad visai gali būti tas klubas jungtinis su Rytu, ar nėra tokios galimybės, nes tarsi ir tokie pasišpilkavimai, tarsi ir jūsų socialiniam tinkle buvo komentaras toks kandantis Rytui, ar čia vat mes jau tokie esam. O dabar vat jūsų besiklausydamas, kaip supratau, kad galbūt ir įmanomi kažkokie jungties keliai. Ar vis dėlto tai bus jūsų atskira? Žinot, verslas ir turbūt socialinis gyvenimas nėra kaip vaikų žaidimo aikštelė, kad aš supikau šiandien, pasiėmiau savo žaislus ir išėjau. Principai, aišku, turi būti pas mane, yra gyvenimo principai, aš jų nelaužau ir nelaužysiu, bet yra pati konjunktūra. Kodėl tas pasisakymas mano buvo dėl to, kad aš nei viešai, nei privačiai niekada neišreiškiau noro pirkti Ryto. Tiksliau įsigyti tas dalis. Čia net, taip, jeigu žiūrėt pagal verslo vadovėlį, tai nėra teoriškai tos akcijos turėtų būti atiduodamos, kas ateina ir vėliau duoda pinigus, o ne parduodamos, jeigu jau taip pasižiūrėti visiškai per socialinę atsakomybę. Nes tai nėra AB, tai yra viešoji įstaiga. Tam ir jinai padaryta. Jinai viešoji įstaiga prilygsta biudžetinį įstaigą. Jinai gali dotacijas gauti, paramas gauti ir taip toliau. Tai čia vienas. Tai aš niekada neišreiškiau, prasidėjo diskusijos. Nu, jeigu jau prasidėjo diskusijos ir per aplinkui pradeda ieškoti prieimo, nu, bent jau man nepaskambino. Būtų paskambinęs, būčiau susitikęs. Tai man nepaskambino, tai aš pastikį neskambinsiu. Tada pareiškimas toks, kaip pasiaiškimas, toks pasakymas, kad nepardavėm, nes norėjo žaisti VTB lygių. Tai yra akivaizdus melas, nes nebuvo jokios diskusijos. O jeigu Gudelis, kuris yra laiko save geru politinių PR specialistų ir visiems patarinė, ir galbūt kažkurioje vietoje pasitikėjimas buvo didesnis negu galimybės. Jisai pasako tokią frazę viešai, tai aš ir atsakiau. Viskas. Bet tai nereiškia, kad ta diskusija negali vykti toliau. Vienas. Dabar kalbam apie reikalus, bet dabar šiuo atveju turbūt net nesu Gudeliu reikia kalbėti, nes aš supratau, kad pasikeitė tie dalininkai, tą sporto mokyklos organizaciją su Čerškum iš tikrųjų kalbėjosi prieš tai su mumis, su manim. Nes visas vaikų sporto integravimas yra labai, labai svarbus elementas tvariam ir ilgalaikiam klube. Aš girdžiu, kad jau kalba mano žodžiais ir daug tokių smulkių detalių, tai bent jau tiek būsiu prisidėjęs, tai visiškai jokio pykčio, kaip tik man faina, kad tos idėjos jau sklando ir čia ir galbūt neties kai kurias panaudos, bet pasikartosiu. Jie neturi pagrindinio elemento, jie neturi pinigų. Ir galima daryti viską gražiai, kaip nori, bet galiausiai prieis prie to, kad jie neturi pinigų vienas, jiem parduoti reklamą naujiem reklamos pirkėjams reikia rodyti rezultatų, kad rodyti rezultatus reikia turėti pinigų, kad nusipakelti atlyginimų biudžetą nuo 1 milijono eurų, ten bent 3–4, tada yra senos skolos ir kreditoriai pirmą pretenduos atgautas skolas ir užsuktas ratas. Todėl gal savivaldybė gali paimti ir Kauno lygmėje pridėti tos pinigus, bet esant dabartiniam dalininkam, kai yra Gudelis dalininkas, tai aš čia priliktų kyšiui, kad Gudelis susitarė, jam damėte pinigų ir valstybė sąskaitą išsprendė
kaip ištraktuoja privataus, aš sakau, kad tai privataus klubo problemos įsprendžia, o jis laiko savi savininkų. Nors tai pagal viešus aprašytus įstatymus, tai nėra visiškai verslo organizacija viešo įstaiga. Todėl išeities aš nematau, ką Rytas turėtų daryti. Todėl ateiti ir sujaukti tą ekosistemą su naujų klubu, mes tą galim padaryti. Ir tai vat, įvyks taip. Bet bus klausimas tada, konfuzas fanų akise. Man šimtai fanų rašo šiaip tai. 22 metai, rugsėjo mėnesis, viskas tas galioja. Ir yra, sakau, trys variantai. Tai todėl variantas, kad Rytas transformuosis ir gal savivaldybė savo dalis sutiks perleisti už sąžiningą vertę subjektui, kuris pasiruošęs dėti pinigus. Tai yra jų? Sakykime, tai organizacijai, kurioje aš esu vienas iš akcijų. Nes aš pasikartosiu, aš nenoriu, kad būtų susmenintas klubas. Nes jeigu susmenins klubą tik su manim, tai bus blogas piarinis įėjimas. Aš galbūt persukčiau tą, perlaušiau ir visą kitą, bet tai nebus skirtingų žmonių, sakykime, jūs paminėjot vieną Vilniaus verslininką, yra dar kiti verslininkai, tegul visi sueina. Tegul visi sueina po 200 tūkstančių nusipirka akcijų, tai prilygsta, nežinau, 3 dienų kelionė į kokią nors Santropę ir tegul palieka savo socialinę duoklę su tikslu, kad tai tos akcijos nebūtinai jos kainuos nulį. Aš pasistengsiu padaryti viską, kad jinai pasiektų viešą kapitalų rinką. Jeigu tai ne visiems žiūrovam aišku, tai viešo kapitalo rinka, kai akcijos papuola arba į biržą, arba jos yra ar jinai susieta su obligacijom, tampa taip vadinama derivatyva. Žalgiriui buvo pasiūlymai daryti su kriptovaliuta, čia yra nauja istorija, bet alternatyvų šiandieną kaip papulti viešą kapitalo rinką yra be galo daug. Ir tie fanai ir verslininkai, kurie sudės tos pinigus į turtą ir jie pasieks klubą, jie to turto tikimybė, rodant gerus rezultatus, gali net ir uždirbti. Tai šitoje vietoje jau turbūt ant kortos bus pastatytas mano kaip investoriaus reputacija ir žinios. Aš bandysiu viską viešai padaryti ir padarys, man net nedalyvaujant, bus turbūt sistema, viskas viešai skelbiama, bet tai užtruks laiko. Mano bičiuliai, žmonės, kurie šiek tiek yra su jumis bendravę, nes vis tiek ir jūs ir aš, nors pirma čia mūsų tokia va pažintis, bet jie visi sako, kad esat labai ambicingas žmogus ir jeigu ateitumėt su klubu ir darytumėt, tai pirmas tikslas būtų čempiono titulas Lietuvoje, kad tiesiog visus palikti užnugarėje. Ar tiesa kalba žmonės? Ar tai būtų toksai uždavinys? Aš galvoju, kad šiaip pats sportas turi kelti savo tikslus pagal galimybes, jeigu yra galimybę su 4-5 milijonų eurų biudžeto, aš manau, kad galima pakovoti dėl čempionų titulo. Bet pas mane nėra kažkokios ambicijos nurungti Žalgirį, nes aš nekonkuruoju su Žalgiriu kur nors. Tai yra grinai, prieinu prie to per hobį, kad darai ir verslą, nes ant popieriaus mes darom verslą. Tai yra sutampa su hobiu, tai yra ir konkurencija. Tai yra kažkiek panašu verslui, nes versle yra ir pergalės, ir pralaimėjimai. Jeigu tu nežinosi, kas pralaimėjimas, tada to pergalės skonio nebus. Tai turi būti viskas. Tai žinoma, nurunk Žalgirį, tai toks tikslas akivaizdus, bet visų, pažiūrėkim, čempionatų tikslai, kaip visų pirma, dėl ko susirenka arenos, tai vietinė El Clasico, kai žaidžia du stiprūs klubai ir tam pačiam Žalgiriui atitrukimas nuo visų kitų klubų, kiek ten, mažiausiai, keturis kartus jų biudžetas viršė Ryto biudžetą, o jau toliau 10 kartų viršė Lietkabelio biudžetą. Tai toks atitrukimas jiems pačiam yra nenaudingas. Antras dalykas, kiek Žalgiris turi tų jau, galbūt jie galvoja, kad jie turi dominuoti krepšinio pirkimo rinkoje ir žaidėjų integravimo į sistemą rinkoje ir Rytui gal arba kitiem klubam nelieka daug. Iš kitos pusės Žalgiris per daug tų žaidėjų turi. Pažiūrėkit, kiek žaidėjų priejo išdalinti kitiem klubam ir gal net nepasireiškit dėl to, kad nebuvo platformos, tai yra klubo, kurie galėtų pasireikšti. Žaidžia tų perspektyvių lietuvių gal iki 10 Ispanijos lygoje. Aš galvoju, kad šiaip fundamentaliai jam pačiam būtų gerai, kad būtų stiprus antras žaidėjas Lietuvos krepšinio lygoje. Aišku, galbūt ta nuostata, kad pasidalins Eurolygos mokamus pinigus pagal transliacijas ir pagal ten iki kitus parametrus. Jeigu žais, netyčia žaistų. Netyčia sakau, kad visi labai skeptiškai galvoja, kad šitas klubas galėtų žaisti Eurolygoje. Tai šitų planų nedetalizuosiu, nes yra visiškai
nu, tokie netradiciniai planai, kaip šitas klubas galėtų žaisti Eurolygoje, bet palikime tą galbūt ateičiai, nes pačioje Eurolygoje vyksta procesai, vyksta teismai su Europos komisija, kur konkurencijos užtikrinama, kad vietinio čempionato laimėtojai turėtų žaisti. Tai ten dar pačioje Eurolygoje nėra viskas atsakyta. Bet aš turiu meni, kad atmetus biudžetus, reklamos, išlaidas mažoje rinkoje, aš manau, visom kitom prasmėm Žalgiris laimėtų. Žalgiris naudojosi jūsų pagalba, lėktuvas buvo. Na ir vėl, kalbant apie visi labai nori, tarkim, kai užeina kalba, kontaktas su jumis, visi galvoja, kad būtų faina turėti jūs kaip užnugarį finansinį. Ar jums Žalgiris nesiūlė tapti bendrasavininkiu, nes, tarkim, ten Tesonet dabar vat yra kalbos, kad ar jie tapo jau, ar jie netapo, ar kažkur ten yra sustoję. Ar buvo atgavęs pasiūlymą tapti bendrasavininkiu Žalgirio? Gili diskusija nevyko. Paviršinės diskusijos ir kalbos buvo, aš pats jiems siūliau pagalvoti. Bet persimetėm keliais žodžiais ir toliau nebediskutavom tą temą. Tai nežinau, ar gal negalėjo tuo metu diskutuoti giliau, bet ta diskusija buvo, praėjo ir viskas. Sekantis puslapis. Jūs esat labai laukiamas, irgi užkulisiuose kalbama LKL vadovo Remigijaus Milašiaus. Taip sakoma, kad esat tikrai labai labai laukiamas, nes galėtumėt su nauju klubu sukrėsti labai stipriai tą vidinę rinką ir pakelti jos visą vertę. Tai ką jūs galvojate apie Lietuvos krepšinio lygos apskritai lygį, apie tą virtuvę, kuri dabar egzistuoja, biudžetus, kurie yra surenkami, sportinius rezultatus? Lietuvos krepšinio lygos lygis šiaip tai yra pakankamai aukštas. Aš manyčiau, koks galbūt po Ispanijos, Prancūzijos, Vokietijos. Geresnis už italus? Taip. Pirma, antra komanda toliau. Rusijos lyga, ten jo, du klubai, trys klubai, jo, ten biudžetai visiškai kitokie yra. Tai Rusijos lyga irgi aukščiau, turbūt. Tai aš manau, kad su tokiais biudžetais yra tikrai aukštas lygis. Lietuvos lyga, krepšinio lyga turi tą patį iššūkį, kaip ir turi klubas. Jinai nedaro eksporto. Aš esu, visi mano verslai yra paremti idėja, kad mes turim, jeigu jau tie verslai, kurie yra Lietuvoje, kad jie turi užsiimti tik tai eksportu. Mes nesirintuojam į pirkėją čia šitoj šalyje, mes nesirintuojam į šio šalies GDP, mes orientuojamas į kitas šalis. Ir mes ten uždirbdami pinigus, investuojam čia, manau, kad tai yra tikrai Lietuvai, tai yra naudingas dalykas. Bet eksportuojam IT, eksportuojam baldus, eksportuojam aviaciją, eksportuojam daugybę paslaugų, o kodėl negalim eksportuoti krepšinio? Lietuvos krepšinio lyga šiaip, Remigijus turi kategorišką nuomonę ir kartais sunku diskutuoti, kad čia ir privalumas ir trūkumas, jo lengvai nepaitakosi, bet ir lengvai naujo nepriimsi, bet pavyzdžiui, kaip neskambėtų agresyvė, kodėl Lietuvos krepšinio lygoje negalėtų žaisti, ten atmetus visus FIBA reikalavimus ir kitus Latvijos klubai, net teoriškai, net dabar jau aišku sudėtinga situacija geopolitinė, Baltarusijos klubas, vienas, du, Estijos klubas, galbūt Lenkijos klubas, tai čia padidėtų geografija, Gruzijos. Vieną, du, tris klubus, tada pati lyga galėtų būti visai kitokia. Aišku, čia būtų, aišku, yra savivaldybių pinigai, aišku yra FIBOS reikalavimai, kas yra nacionalinis čempionatas, kas yra nenacionalinis čempionatas, bet aš manau, tie dalykai sprendžiami. Bet man atrodo, dabar ir vyksta jau panašios kažkokios tokios kalbos, na, mintis, kad plėsta rinkti. Tai kai su Milašim penkis kartus prie butelį alaus susipykom, tai pradėjo vyk kalbos. Labai užkabino jūsų mintis ir tikrai nuoširdžiai pasidžiaugiau ambicijomis vadovauti, turėti NBA klubą. Nu, man tai atrodo kosmosas. Ir dar šiandien pasižiūrėjau, kad 2019 metais buvo
straipsnis, kuriame jūsų citata yra, kad per 5 metus norėtumėt. Tai lieka 3 metai. Mažokai aš įsitikau. COVID reikia iškirpti. Ką, ai, COVID reikia, okei. Okay. Tai, bet ar lieka dar jūsų planuose ir papildant tą klausimą, ar krepšinio klubas yra vienintelė jūsų stotelė? Ar tai yra tik tai pradžia jūsų įsiliejimo į sportą kaip į verslą? Ne, čia miksas turbūt yra kratinys įvairių faktorių. Pirma, nu, vien verslų, nu, žauginai verslą iki, ten nežinau, 2 milijardų vertės. Tada sekantys telė 200 milijardų, ne? Tada dar 200. Ar yra kaifas? Aš tai nesuprantu šitų skaičių iš jūs, Gediminai, jūs čia. Nu, ta prasme, tu darai tą patį, rasti emociją gerą ir vidinę motivaciją, kam tai darai. Pinigai jau, nu, nežinau, nuo kažkokio lygio nebežaidžia rolės. O aš ypatingai save esu nusistatęs, aš gyvenu pakankamai kukliai dėl įvairių priežasčių. Ir man tai yra tik tai darbo priemonė. Tai šalia verslo vystymo atsirado toks mąstymas, o ką aš turiu, galiu daryti toliau, kas mane vežtų. Tikrai, nu, NBA komanda yra toks pat verslas. Tai aš galbūt pirčiau į ne vienas, galbūt tai mes būtumėm keliese, bet ir pokalbių, ir diskusijų, ir analizų yra padaryta ne viena. Nu, neslėpsiu, visas tas atėjimas į NBA, jis neužtenka Žalgirį paremti, reikia būti krepšinė ir tave turi identifikuoti, kad tu supranti krepšinį, tai tas krepšinio klubas gal ir yra viena iš priežasčių, kodėl tą reikia daryti. Tai va, tai čia toks žingsnis, kuris susisiekintis indai. O patiems NBA komandos įsigyjimą, tai grinai transformacija verslo į kitą verslą, bet kuriame tu gali turėti fun ir tave netitrauks nuo verslo. Aišku, išėjimas į NBA padaro to visiškai globaliu. Nu, su bet ko gali pasaulyje bendrauti. Pavyzdžiui, dabar aš turiu stikimą su Indonezijos transporto ministru. Mes Zoom'ą darysim. Jie su partneriais yra. Jis ne jis pats, jo partneriai yra NBA klubo savininkai, neminėsiu kokio. Ir būtent šitas elementas man leidžia prie jo prieiti, nes jisai, nu, Indonezija vienas labiausiai besivystančių regionų apart Kinijos Azijoje. Ir vat, pavyzdžiui, tie dalykai padeda versle. Brooklyn Nets, pavyzdžiui, nusipirkęs yra iš tikrųjų Jack Ma, bet akcijos užrašyta ant jo viceprezidento. Ir va, Alibaba. Mes, pavyzdžiui, vežiojam Alibaba kartu ir Alibaba ir DHL, mes jam teikiam transportavimo paslaugos, bet tai man padėtų ir verslė, ta mano dalis, kad aš dalyvaučiau NBA komandos dalininkų lygmenyje. Ir vėl ten, ar žemelis turi tiek pinigų, ar tai čia, jeigu pastatai tikslą, pinigų tikrai yra, tu turi atnešti privalumus ir naudą, o dar labiau pasakysiu, yra daugiau pinigų negu žmonių. Tai aš esu aktyvioj savo verslo stadijoje, aš pakankamai daug dirbu, aš pakankamai nemažai žinių turiu, pakankamai nemažai pasaulio šalių padengiu ir aš tikrai atnešiau, nu, prie krepšinio ne tik tą savo meilę krepšinio, aš atnešiau gerokai daugiau. Top Sport, lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. O kalbam tik tai apie krepšinį, nes tarkim, na, futbolas, kiti sako, kad iš futbolo jūs, tarkim, išeitumėt į čempionų lygą. Čia Lietuvoje tą bet kurį klubą galėtų, ne tik Lietuvoje, turbūt su jūsų lėšomis ir ten visai kiti statymai. Ar čia tas lietuviškas krepšinis, tas įskiepimas, neturit minčių apie futbolą? Reikia sudėti kelis faktorius, sakykime, su krepšinio klube. Galima išnaudoti lietuvių krepšinio mokyklą ir visą infrastruktūrą. Norima, nenorima, mes, sakykime, Eurolygos žaidėjai, ar tie Eurolygos, mes galim turbūt surinkti į kokį 50. Nu taip, jeigu visus sudėjus. Nu gal per daug, gal tiek? Nu, ar tie Eurolygos, Eurocupo, biškį patemti kokį jauną ir duoti sužaisti. Pavyzdžiui, futbole surinkti 5-6 lietuvius, kurie galėtų žaisti grupės ir bent lentelės apačioj sunkiai. Neimau. Ką futbolas duoda, tai tu gali turėti visus žaidėjus užsieniečius. Ir faktiškai tos išmokos, ką duoda futbolo
futbolo organizacijos, kuriuose tos čempionų lyga ir atrankos etapai, tai pinigai ten milžiniški ir 2-3 milijonus eurų tu gali surinkti praėjęs kelis etapus. Giliai kažkur pasąmoniai, kad padaryti Vilniaus krepšinio komandos su Vilniaus krepšinio klubo yra. Verslas diktuoja, kad tą reikėtų daryti. Yra klausimas stadiono. Arena yra, stadiono nėra. Tai jeigu stadionas pajudės, tai turėtų, tai galėtų būti didelis stimulas bent jau pagalvoti apie tai. Kas dar turbūt svarbu, einant į kapitalo rinką, tai tam klubui, kad esant futbolui būtų lengviau papulti tą kapitalo rinką, nes jisai, žinomas, artimesnis labiau investuotojams. Taip. Nes krepšinio gero track rekordo Europoje nėra. O ten vien kiniečiai valdo turbūt virš 10 sporto futbolo klubų. Visi Anglijos Premier lygos klubai, kurie buvo įsigyti prieš 10 metų, kartais pabrango visiems tiem investoriams. Tai yra track rekordas sėkmingos investicijos. Tai nesakyčiau taip kategoriškai ne, bet tas elementas, kad mes infrastruktūros neturime geros žaidėjų pasiūlos, nors vaikų šiandien futbolą sportuoja daugiau taip negu krepšinį. Taip. Tai iš 3-4-5 metų keisis situacija. Aišku, kiek man teko girdėti, nu, lygis tikrai, net jeigu tu daug sportuoja, tai lygis tikrai atsilieka nuo Ispanijos ir Italijos, kai žaidžia draugiškas varžybas, kol kas dar vis labai stipriai pralošia. O jūs galite palyginti, kaip pasikeitė, tarkim, per dešimtmetį to sporto kaina, vertė, kiek pabrango NBA klubai ir jūs tą sekėte? Jo. NBA klubai per 20 metų pabrango 100 kartų maždaug. 100 kartų? Nu, atsiminkim istoriją su Cleveland Cavaliers savininku, kai jis leptelė ne tą žodį ir NBA lygą privertė jį parduoti. Taip. 2 jardą. Jis klubą buvo investavęs 200 milijonų. Nu, ten gal daugiau, gal 25 metai praėjo. Taip, bet pasikartosiu. Tai yra pasieka transformacijos, kai valstybė visą sportą finansavo ir kai tai tapo moderniose valstybėse pramoga. Ir už pramogą moka. Ir pramogos kaina vis auga, susidomėjimas auga, mokėjimas už kabelinės televizijos abonimentą auga, auga ir pajamos tų klubų, paaugant pajamom auga vertės. Tai pasikartosiu. Antrą kartą, kad Europos krepšinio lygoje iš principo neįvyko transformacija pačio klubo, kad jis virstų pramoga. Ir tai yra geras laikotarpis, kai tu jaunoji stadijoje investuoji ir ne vis tiek eis, kai veina visas pasaulis. Trendas tai išliks tas pats. Dabar yra iniciatyvų kurti Azijos lygą. Filipinuose krepšinis numeris vienas, Kinijos lyga pakankamai, nu, kinietiškam stiliui, bet pakankamai stipri ir brangi ir auditorija didelė. Ten Tailandas turi, tai ten, sakykime, ten irgi kažkada gims krepšinio lyga, kaip Eurolyga. Ir tada turi trys kontinentai, Europą, Kinija ir Amerika, jau yra visai, nu, Amerika visas su Kanada, paimkime. Nu, ir Latino Amerika vis tiek jinai pasiema viską tenai, žaidėjų prasme ir auditorijos. Daug labai įdomių dalykų pasakėt apie verslo pusę. O sporto asmenybės, tarkim, yra nuskambėjusi, aš įsivaizduoju, kad jau jums net ir su jūsų ryšiais ir su jūsų finansais nepavyktų jums to padaryti, kad jeigu turėtumėte NBA klubą, tai prezidentu kviestumėte Arvydą Sabonį. Tai galvoju, kad jau gal laikas duoti Arvidui pailsėti. Kas kitas? Kviesdiki nesunku. Taip, bet apie tą sporto asmenybės, su kokiom, nesakau, kad tai jau būtinai taip turėtų, bet kam jūs simpatizuojate iš sporto asmenybių ir tarkim, kas vat Vilniuje, nes žinau, kad tikrai Vilniaus žmonėm labai būtų įdomu išgirsti, ką jūs vertinat, kas galėtų ateiti iš sporto žmonių. Žinot, iš tikrųjų tai nebūtų netetiška vardin pavardžių. Nu, Arvidas Sabonis, kadangi mes su neblogi draugai esam, tai jokio formą aš jam pasakiau ir jokio formą viešai paviešinu. Bet čia turbūt vėl reikia grįžti prie fundamentų dalykų. Nupirti NBA klubą man negalėtų būti žaisliukas, nes turbūt būtų ir kiti partneriai. Todėl nupirkti ir ten ateit, užsidėti savo etiketę, va čia Žemelio klubas, aš dabar tenai darau šau savo asmeniškai, irgi negalima su asmeninti to. Todėl visi sprendimai turėtų būti paremti, koks gi verslo projektas stovi už to, ką tu nori padaryti. Pastatyti desnį areną, praplėsti, perkelti kitą miestą, nes ten tą turbūt irgi reikėtų daryti, nes tik tai taip padidintum komandos vertę su judesiais.
kitas miestas, miestas duoda žemės, tai arena, arenai daugiau vietų, tikėsi daugiau iš bilietų, tada lyga tau duoda daugiau už kabelinės televizijos abonimentus, nes tą miestą penetrationas galbūt geresnis būtų. Tada performuoja visa komanda, žaidėjai, transferiai ir tu jau padarydamas, nes ekonomika reikia judesio, pakilimas, kritimas visada yra pelnas, tik tai pagauk. Ta banga. Nepirk kada pakilimas ir neparduok kada kritimas. Tai tas pats tenai. Įsidėmėsi šitą pamoką. Jo. Niekada negalima investuoti ant piko. Ir niekada negalima parduoti, kai yra viskas žemutinė riboj. Reik susikoncentravus ir laukti. Bet jūs aš nupirkau areną, kada buvo žemiausi vertėjai. Aš kalbu dėl krepšnio, kada yra didžiausiam nuosmukį. Aš gi nekalbu Žalgiriui už 300 milijonų eurų, kuris yra didžiausia vertėje. Manau, kad pagal savo galimybės net viršėjęs. Tai va, tai tokie va, yra turbūt sumetimai visame tame. O visa tai susiveda į kokiugi žmonių reikia. Sakykime, mūsų organizacijoje mes turime antrą pagal lankomumą aviacinį portalą pasaulyje. Jūs net nežinote. aerotime.aero. Mes turime 1,2 milijono unikalių vartotojų per mėnesį. Aviatorių. Aš sakau, tos skrydžius būna, bet čia ne. Ne, čia yra žinios. Bet aviatorius žino, skaito žinias apie aviakompanijas, apie uostus. Aerotime, ar ne? Aerotime.aero. Profesionaliai auditorija skaito. Tai įmonė aš pasikviečiau vadovauti Britą. Kodėl? Todėl, kad žinutės eina anglų kalba. Ir tradicinis, nu, koks geras be būtų lietuvis, kiek už nebepagyvenęs, vis tiek tai ne britas. Tai man labai aišku supratimas, kad jeigu mes transliuojam žinias į pasaulį, jeigu mūsų auditorija 95% anglakalbė, reikia tokio žmogaus. Lygiai tas pats su MBA. Į kągi MBA orientuosis pajamų prasme. Nu, nuskambėtų keistai ir galbūt kai kam nu, visiškai prieš geopolitiką. Bet pavyzdžiui, jeigu tas klubas, sakykime, bet kaimam, vat, New Orleans Pelicans. Vat New Orleans'e iš 350 tūkstančių gyventojų 11% gyvena vokiečių kilmės žmonių. New Orleans'e nėra vokiečio. Nėra vokiečio žaidėjo, nėra vokiečio komandoje, tai jis negali padidinti savo penetration'o, mylėjimo, krepšinio vokiečių tarpę. Ir dar Vokietijai. Gal Šrioderį dabar va tada jiems reikėtų paimti ir mintis. O jeigu tas miestas apsibrėžtų, kad jo, pavyzdžiui, tenai daug Meksikos kilmės žmonių, latino, gal jisai norėtų paimti Meksikos ir Latino Amerikos rinką, tada tenai turėtų komandos vadovybėje būti iš to šalies kilę žmonės ir tai praplės auditoriją. Tai čia, jeigu verslo prasme žiūrėti, atsiribuoji nuo lietuviškumą, bet nori padaryti daiktų, kurio galėtų ir Lietuva didžiuotis, tai turi būti labai pragmatiški ir tokie, sprendimai, kurie yra paremti globalią rinką. Tai vadinasi, jeigu teisingai suprantu, net ir Vilniuje vis tiek didelė tikimybė, kad būtų žmonės nebūtinai mums pažįstami, galbūt kažkokie dideli specialistai. Vadovybė, tai aš manau, kad Vilniuje nereikia daryti užsieniečių, bet pavyzdžiui, kodėlgi nepaėmusi Vilniaus komanda gruzino žaidėja, kuris artėjo Eurolygos. Yra ten 3-4 geri, ir keli dar prie slenkščio. Ir pradėti reklamuoti kabelinių prisijungimus Gruzijoje. Sarkartvelė, atsiprašau. Taip. Arba Islandijoje, Reikjavike. Bet įdomu, kodėl niekas to iki šioliai nedarė? Reikia daryti tokį verslą, kokį mes darom. Reikia išvažiuoti šalies, rizikuoti, gauti spaudimą, gyventi nekomfortišką gyvenimą, pabandyti, daug kas nesigauna. Ir tada kai tu esi laisvas, kai tu nebijai priim sprendimą, kai tu rizikuoji savo pinigais, tada tau ateina tas supratimas. Tai aš išvažiavęs 11 metais iš Lietuvos, aš pirmus 5 metus nežiūrėjau į visą verslą ir procesus ir rinkas kaip dabar. Man tai leido mano nesėkmingi projektai, prarasti pinigai, kaip ten guzai, kurios susimušiai tamsoėdamas į duris ir taip toliau. Tai šioje vietoje mes turim pakankamai lokalių žmonės, nepriklausomai tai, kad daug yra žaidėjų pražaidę užsienio klubuose ir jie iš esmės jau kosmopolitai, bet žmonių akise visi vadovauja čia gyvenantys žmonės. Plius kontaktų klausimas, jo, gali pažinoti kitą klubą, bet tau reikia, pavyzdžiui, aš Islandijoje esu buvęs gal
35 kartus. Jums tai patinka tenai? Ne, aš turiu daug, aš pirmą savo verslą pardavau Islandų investicinį bendrovį 2005 metais ir nuo to aš labai gerai sutariu su nu, praktiškai daug žmonių tenai ir aš pažįstu tą kultūrą. Arba aš gyvenau 2 metus Varšuvoje, ne, yra kitų žmonių krepšinio pasaulyje gyvenusių, Lenkijoje galbūt gerai žino, bet aš iš verslo pusės suprantu, kaip gyvena Varšuvos vartotojai, Varšuvos investuotojai ir taip toliau. Tai man būtų lengviau priimti sprendimus, kurie būtų orientuoti tą rinką ir galbūt padaryti mažiau klaidų, jeigu būtų nuspręsta eksportuoti krepšinį. Eksportuoti krepšinį. Taip. Jau tas toks paveikslas visai ryškiai spalvinasi. Verslas ir sportas. Dabar mūsų olimpinė komanda mažiausia, viena mažiausių istorijoje. Ar nemanot, kad verslas šiaip jaučia pernelyg mažą atsakomybę sporto atžvilgių? Kad per daug pragmatiškas, draudimai reklamų įvairiausiai yra didžiausi, rėmimų irgi yra apsunkinimai dideli. Ir dėl to mūsų tas sportas šalies išgyvena tikrai labai didelę krizę. Bet gal ne verslas, gal valdžia? Tai vat aš ir jūsų klausiu, jūs gal daugiau matot, daugiau įsivaizduot formulę, kuri galėtų padėti. Šiandieniniai modernioji visuomenė, vėl aš kalbu apie pasaulį be sienų. Kaip verslininkas tikisi, kad jį žiūrės valdžia? Kaip į klientą? Kad jam ten to jurisdikcijoje bus patogu, saugu, aišku, kad jis galės pasiskaičiuoti ir kad ten jo nebus nu, toks nelietuviškas žodis užvažiavimu už nieką, kad jis turtingas, kad jis pelningas, kad jis, arba kad jis nepatinka. Jisai turi ateiti į jurisdikciją kaip klientas. Ateik čia, dirb, gyvenk, daryk ir tik tai nelįsk į politiką. Turėtų būti tokia sąlyga. Lygiai taip pačiai miestai šiandien kviečiasi miestiečius. Jiem suteikia viešas paslaugas ir miestietis miestų yra kaip klientas. Jisai turi ten lygiai taip pačiai jausis. Nu, nevažiuosi ten, kur nesaugu. Arba ten, kur tave kaip policija stabdo ant kiekvieno kampo, parodyk pasą. Tai. Arba ten, kur bare tave apgaudinėja. Arba ten, kur už tave pamato, kad tu turi pinigų, tave nuplėšia 3 kainas. Važiuosi ten, kur viskas skanu, saugu, gražu ir taip toliau. Tai lygiai tas pats. Negalima verslo kaltinti, kad jis neremia sporto. Šitoj vietoj pasikartosiu, mes turime transformaciją. Ir šiandien sportas, lyg pramoga, lyg ir nepramoga, nacionalinės rinktinės yra valstybės atsakomybė. Ir valstybė, jeigu pažiūrėti, kas reikalinga dabar, kaip pažiūri verslą kaip į klientą, kad jis norėtų prisidėti prie sporto vystymų. Tai paramas dalina iš principo, kad gauna nuolaidas, mokesnė prasme. Toliau yra 3-4 segmentai, kurie jis žiūri, kur pagal įstatymus jam būti geriau ir jis tada skiria reklamai, pinigus, pasižiūrėdamas, kokią jis klaidą gauna. Nu, tai Lietuvos krepšinis duoda gerą klaidą. Tai čia yra visos tos tradicinės. Alkoholis, energetiniai gėrimai, bettingas, nu ir turi turbūt dar kažkas tai, bet nu, kiekvienoje šalyje. Tai vat šitos 4 rytis, tai bettingas nelabai, vis nauji įstatymai, skandalai ir visa kita. Toliau, alkoholio reklama pirmiausia Lietuvoje išdrausta, pirmiausia. Taip. Ten mokesčių lengvatų, tai praktiškai ten nu, beveik jokių. Stato naują gamyklą, atleidžia ten 300 milijonų eurų investiciją, ten pelno mokesčių 10 metų. Tai investuok į sportą, ten, pavyzdžiui, 2-3 milijonus eurų, gauk analogišką lengvatą ir tie pinigai ten ateis. Bet čia vėl aš esu matematikas pagal savo kilmę ir aš darau visokius stres testus įvairiuose. Kartais atrodo, tarp veiksmų nėra ryšio, bet padarius vieną veiksmą, po kažkiek laikotarpio gims toks veiksmas, kuris gražins. Sukaupu tą, kad tu šitoje vietoje atseit praradai. Ir niekas taip iš valstybės, aš kiek klausau, nėra net skaičiavęs. Bet dabar vienas pavyzdys, Maslabojevas. Nes jis 5 pagal reitingą pasaulyje. Jisai laimi titulus, laimi varžybas, jam atsiunčia pagyrimų raštą, nes tai ne olimpinė sporto šaka. Toliau, ką valstybė, bet jau pažiūrėjus, duotų, jeigu toks sportininkas turėtų daug laikų, o jis turi daug laikų, sukurtų followerius, į areną surinktų ne tik lietuvius, transliuotų ne tik Lietuvai, tai turėtų priežastinį ryšį, kad Lietuva galėtų tikėtis turistų.
Lietuva šiandien turi mažiausiai turistų iš visų Europos šalių per vieną gyventoją. Iki COVID-o buvo mažiau 2 milijonų. Islandija ant 350 tūkstančių gyventojų turi 5 milijonus turistų. Kas yra turistai? Tai yra PVM'as į biudžetą. Bet jie gal ten turi gražesnę gamtą Islandijoje? Ne, čia yra klausimas 20 ofisų pasaulyje reklamuoja, kaip atvykti į Islandiją. Traukos objektai yra keli, ten, ne, čia okay. Tu kaip pats, mes neturim savęs nuverdinti, mes turim labai daug, tik reikia ištukinėti. Tai vat, pavyzdžiui, kaip sportas gali paduoti valstybei naudą ir per ką gali grįžti mokesčiai, tai atvažiuotų žmonės papildomai, leistų pinigus, grįžtų PVM'as ir tai būtų traukos objektai. Tai aš tai vadinu šiuo atveju ne krepšinio, šiuo atveju kovinių sporto šakų eksportą. Lygiai tas pats su krepšiniu. Lygiai tas pas su kitom sporto šakų. Tik tai tu pasiekė tarptautinius čempionatus, remi sportą, tu turi stengtis, kad pas tai Lietuvoje vyktų tie tarptautiniai čempionatai ir čia suvyktų kuo daugiau turistų. Turistai paliks pinigus ir tai grįš į biudžetą pinigai. Bet šiuo atveju sporto rinktinės yra, nėra verslininkų klausimas. Verslininkam turi būti sudarytos prielaidos, kad jisai kaip klientas norėtų ten įdėti pinigus ir tai traktuotų kaip investiciją. Ir galbūt nereikia taip griežtai žiūrėti alkoholio reklamą arba lošimus. Tai galbūt reikia juos įpareigoti skirti pinigų kovai, kai daro Amerika. Viskas reklamuojama, bet yra pinigai, kurios turi skirti anoniminio alkoholiko, anoniminio lošėjo, anoniminio taip toliau ir per tą prizmę, per švietimo, ne per draudimą. Broliai Lavrinovičiai, kažkaip buvo rašoma, kad broliai Lavrinovičiai užpatentavo tuos pavadinimus du galimus naujo klubo Vilniuje. Koks jūsų ryšys yra su broliais, galbūt jie ateitų ir gal juos matote irgi vadovaujant klubui? Kaip... Ta bendrovė, kuri užregistravo du pavadinimus, jinai taip pat turi image rights valdymo sutartį su Lavrinovičiais ir investavo į Twins. Mes pakankamai didelę programą turėjom ir po COVID-o vėl turėsim. Tai ta bendrovė yra specializuota visiems šitiem entertainmentam. Tai dėl tos priežasties ir buvo susietas čia. Bet čia nieko bendro. Supratau. Kokia jūsų ambicija? Vėl dalinantis ir kalbant apie verslą, mano kaip verslininko ambicija turėti milijono eurų apyvartą. Tai va, pasidalinau savo atvirumu, niekam nesu pasakojęs, net mamai. O jūsų atėjimas į sportą, kokia esminė yra ambicija? Kur jūs jaustumėt pasitenkinimą, nežinau, ar tai pajamos, ar tai pergalės, ar tai žmonės, kurie būtų toje organizacijoje? Aš jums duosiu patarimą. Kiek tikslų aš savo bepristačiau, daugiau mažiau aš jos pasiekiau, anksčiau ir vėliau. Tai todėl tikslai turi būti labai ambicingi, bet išeinantis iš rinkos. Jeigu rinka yra milijardas, tai milijonas neteisingas skaičius. Aha. Ir teoriškai pasiekimi. Tada yra, kai tu turi tikslą, bet aš turiu kelis jaunų žmonės, kurie paprašė pabūti manęs mentorium, aš pats mokausi be iš to. Čia yra nauja, bet labai gera pamoka ir pačiam. Ir mes pradėjom savo diskusijas nuo tikslo. Praktiškai kiekvienu atveju aš prisiminiau save 24 metai atgal, kai aš pradėjau savo pirmą verslą. Aš padariau chrestomatines klaidas, mano tikslai buvo labai maži ir jie buvo labai tokie chaotiški. Ir tada, kai tu turi tikslą mažą arba chaotiškai, tai tau žingsniai veda prie to tikslo. Aha. Bet tave neatveks prie kito tikslo, kai tu pasistatytum. Taip. Nes pinigų yra rinka, svarbiausia turi būti rinka. Jeigu rinkos nėra, nieko nepadarysi. Bet yra rinka, tam reikia žmonių, tam reikia pinigų, ir tam reikia asmeninio dėmesio ir darbo. Tai pinigų rinkoje yra va, ypatingai naujos technologijos, čia vėl nuo geopolitikos priklauso, kažkas nori pirmauti technologijom, ten va visi pinigai, kažkas į kosmosą ten pinigai, kažkas į dronus ten pinigai, tai reikia sekti tos trendus irgi, kad neinvestuoti tą verslą, kuris yra old school, ten jau nebėra pinigų, arba jis jau užsidaro. Tai sporte mano ambicijos aš pasikartosiu, aš noriu transformuoti dalį savo laiko į sportą, bet tai noriu, kad jisai turėtų vertės augimą. Tai vėlgi priklausys nuo kiekvieno klubo. Nes vienas turės augimo galimybės vienas, kitas turės kitas. Bet tai įtakos mano verslo augimą, procesus, mano kontaktus, mano papildomas pajamas, mano galų galę žinomumą ir įtaką tam tikrose sektoriuose ar sferose. Čia
praktiškai visose verslo dideliuose projektuose ir dabar vieną labai didelį darom su viena JAF organizacija ir mes tenais priėjom prie bendravimo apie krepšinį. Prie 92 metų olimpiados ir prie žmonių, kurie ten iš tos organizacijos prisidėjo. Tai pasikartosiu, tai neatsiejami dalykai. Ten ir krepšinis yra, aišku, per futbolą daug daugiau gali padaryti, bet čia nebebūtų privalumo iš manęs kaip iš lietuvių kilmės verslinko, nes mes neturim pasigirti priešistorio, o krepšinį turim. Gediminai, buvo nepaprastai malonu, įdomu pasiklausyti jūsų minčių ir kaip suprantu, laikas tiksi ir artėja ta akimirka, kai iš tikrųjų, kai na, jau bus ir kažkoks, tai koks dabar kitas žingsnis, oficialus pranešimas, kad toks ar toks klubas, kiek tarkim yra galimybė dar tai bendrinės metai, tai metai jau labai čia greitai jie praeina, tarkim ryto. Aš manau, kad iki kokio spalio lapkričio viskas įspręs šiuo metu. Kaip tik mes gausim leidimus arenos rekonstrukcijai, viskas labai greit. Metai prabėgs labai greit. Tai didelės jums sėkmės, ačiū labai už laiką. Tikiu, kad buvo įdomu ir žiūrovams, ir iki kito karto. Ačiū. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.